prisizūminam, ane. Ir... Jėgas, jis atsakau. Sveiki visi, su jumis. Sveiki visi ir šiandien mes susitinkam Šiandien mes žaisim siaubų žaidimą pavadinimu Fierce to Fathom. Šis žaidimas turi 4 epizodus: Home Alone, Norwood Hitchhike, Kerson House ir Iron Bark Lookout. Ir šį epizodą mes šiandien ir žaisim. O dabar važiuojam. What? Kur aš randuosiu? Okei, čia yra kažkoks kempingas. Man jausis kalo radijas. Kayla Nelson, one text message. Kas čia tokia? Escape to read messages. Čia už mane atrašinėje? A very solitary life. Nu ir aišku, šitas kempingas nevažiuoja greičiau negu 6 kW Xomas. Nežinau, kur mes nusigausim, tiesiog taip važiuodami tiesiai. Taigi tas pats asmuo Kayla paprašė manęs, kad aš nuvaryčiau į kavinę pavalgyti, nes aš buvau alkanas. Space to get up. Gerai, furgoną pasiliksiu čia, nors ir nepasiparkavau gražiausiai. Pagaliau man leido išeiti šitos kapavietės. Gal kažką turi pasiūlyti? Twin River Dinner, how are you doing today? Good, how about you? Aha. Mes tiesiog padarysim. Užsičiaup, mes tiesiog padarysim šitaip. Gerai, aš tikiuos, kad niekas neįsilaužė, nes čia buvo atidarytos durys. Važiuojam. Okei. Kažkas įvyko. 8 valandos. Kažkokiu būdu sutemo, tikriausiai aš buvau užmigęs prie vairo, kažkokiu būdu atsidūriau miške. Ar aš į čia turiu važiuot? Tikiuosi, nesugadinsiu savo... Važiuojame. Gerai, duris uždarysiu, kad daugiau nieko nebūtų. Kas čia? Tu lohotronas, mano siela iš kūno šiuo sekundė. Holy moly, you scared me. I thought you were one of them. One of who? Yo, may Lord have mercy. Tai aš dabar, kaip supratau, turėsiu nueiti į kažkokį ten namuką. Kas yra? Why? Bobcats? Okay. Aha. Kažkur ties nuėjau. 11.32. Long hike. Ir prasidėjo. Okay. Tower 11, važiuojam čia, man čia reikia būti. Ir dar ką sužinojau, netyčia, kad gali bėgti greičiau spausdamas W ir D klavišus, arba W ir A klavišus. Ir taip šauna, tipo bėgi, greičiau bėgiasi. Ir čia tikriausiai bus mano lūšnelė kažkokia tai. Generatorius. Pajungiau generatorių. Okei. Okay. Atrakint dabar jau galiu, na. Okei. Okay. Where am I? Čia yra labai įdomi trubelė. O, ir ką aš dabar turiu daryt? Rainbow Dame 8 Professional. Password Ironbark Rules Flyer. System password is Ironbark ir tower number. Tai mano tower number yra 11. Lickety-click, here's a random fact for you. Antarctica is the windiest. Gerai, man nesvarbu. Užsičiaup. How can I make your day better? Užsičiaup. Atsiprašau. Ką aš dabar turiu daryti? Kas šiuo vyksta? A? I'm Jack. Aha. Gerai. Okay. Who is this?
Ai, tai ten tas bokštas jau čia, kurį matėm. Gerai, bla bla bla. Na dar. Ai, tai dabar aš turiu prie įėjimo malkų atsinešti ir užkurt pečių. Ke. Vienas, kiek man jų paimt? L. Ok, LMB. Needed to light it up. Palauk. Mums dabar reikia degusių skistusių. O, degusių skistusių. Opa, uždegam. Ir dabar turėtų viskas veikti. Tikriausiai, kad gerai. Gerai, tai. Jau sakė. Ką turiu meni report for the night? Na? Na. Kad ir kas tas Mitch yra, aš nežinau. Reik pamatuot temperatūrą, vėjo greitį, weather condition pažiūrėt. Number of hikers assisted, reported by... Mano vardas kaip ir Jack buvo, na? Camp 5.6. Vėjau greitas. Septyniolika. Einam pabandyti pareportant. Camp 5.6. Septyniolika tų sukimusių buvo. Number of hikers assisted. Kol kas aš niekam nepadėjau reported by... Aš esu Jack. Na, pasakyčiau, kad ten buvo. Aha. Gerai. Labanakt. See you tomorrow. Tai kas dabar? Užsidarysiu duris. Ir... Ką aš dabar turiu daryti? Gerai, einam miegot tikriausiai. Aha. Man tokį dalyką labai nepatinka. Jau prasidės, jau čia kažkas šio, na. O, tas muzonas. Reiškiasi kažkas galbūt negerai. Kas čia vyksta? I had to be. Ten tūlikas apačio ir aš ten nenoriu eit. Tie garsai labai nepatinka. Ir ką aš dabar? Miegot? Night 2. Oh, koks geras. Atsikėliau, labai gražus rytas, labai smagu. Geriu kavą, paukščiai skraidu, labai nuostabu. Čia. Taip, aš čia. Excuse me. Let me have a look. Kas jis sakė? Kažkas su smoke. Ir kas tai galėtų... būti? Aš tikrai neįsiu 40 km iki kažkokios vietos, kur dūmai rūksta. Heading north, nu gerai. Aha. Čia? Bear spray, man atrodo, jau čia bear spray bus. Einam iki tų dūmų, tada po iškylavimo reikia susitvarkyti. Šioji... Aha. That led me to smoke. Nežinau, ar aš einu. Hu. Kas čia reikia? Ok. Ok. Ir ką aš čia turiu padaryti? Užgesint laužą? Aš čia vienas girdžiu kažkokį švilpimą. Užgesinau, pasiemu šitą į rankas. Kas ten švilpo? Ir aš kažką matau. Pažiūrėsiu.
What the fuck was that? Aš girdžiu kažkokius garsus šaiką. Tikiuosi mane atitelė nuo prie namų. Ok. Towered, well, do you copy? I was just cooking myself some hot... Well, first, are you kidding me? Son of a bitch. They never learn, do they? Yeah, Alan Nelson. Opa! Nice. Ir mano malkus jau sudegė. Gerai, malkų turim, važiuom atgal. Viskas, galiu atmiegot? Closed the boards outside before heading to bed. Langinas gal ko? Jo, langinė susidaro, nu važiuom. Išjungiam šviesą, einam miegot. Tikiuosi, kad mane... O, ne. Kaip pusė trijų kažkas atsitiks. O, ne, čia tas pašvilpimas. Not good. Labai negerai. Tai yra labai negerai. Jūs matė tai. Hu. Čia. Čia stovi ta figūra. Čia stovi ta figūra. Aš matau jį. To hide. Ką man čia daryti dabar? Ai, nuslėptas. Ar aš saugus pagaliau? Wow. It's urgent. You there? I don't have any idea what time it is. Type sen. Just couldn't wait until morning. Tell you what, this guy. It's probably best to ignore these kids. Čia nebuvo vaikai sen, ten buvo kažkokia figūra su ragais. Ir man paliko kažkokį ženklą, kuris nežinau ką reiškia. Jo, galbūt žaus tikras ritualas, kas čia yra. O, ne. Ok, einam pasirinti. Good night, Connor, gerai. 8:34. Nu ir kas nutiko? Kodėl aš su žiūronais, ar aš kažką turiu daryti? Nusiu, Alan. Nes tikrai pakankamai privene. Ei, wow, jo, kas čia? Signalinę raketą paleidu. All right. Hello? Is anyone there? Ko čia nuo Konoro balsas klausyk? I need help. Please, someone answer. Gal... Hello? Gal čia... Can anyone hear me? Gal čia tie hikeriai, kur tipo assistant, jiem reikia padėti kažką? Thank goodness. I'm lost. What's going on? I don't even know. And now it's dark and I can't remember the trail back to my truck. Ah. I think I'm lost. I'm in the middle of the woods. Wow. On this trail surrounded by trees. Everything looks different at night. Mm-hmm. I thought shooting a few flare gunshots might get someone's attention, but no one's come yet. Aš mačiau tą flare guną. I'm right here. Huh? I hear you. Ooh. I hear your whistles. Tai nesu aš. What? I see you behind the trees to my right. O vėl tas švilpavimas negerai. Ha? Kas čia bus? Gerai. Viskas, ateik čia, supykau, kur čia. What? Kas čia? Tower 11 supplies. Wow. Ačiū už tavo supplies, kurie man mažiausiai reikalingi. What the fuck? Čia tipu tai vėjas pakilo. Buvo 17, 18 maly. Dabar 27. Tikriausiai ši naktis bus normali, ne kaip visos kitos. Gerai, dabar tai tikrai bijau į malkinę eit. Nes jau kažkas nujaučiu yra ne taip. Dėl viso ko. Ok. Tu
Tu dalbajo. Grynai, grynai. Ką tu čia darai? Worker, I was just doing some routine maintenance. I could check on the radio tower over here. Wow. Sene, aš apsišikau. Every Sunday, kiekvienas sekmadienis taip dirba. Gerai, viskas. Gerai, gerai. Grynai, tokius creepy vibes padavė. Gerai, užsidegė viską, šia padedam šitus dalykus. Gerai, čia tik... Aš čia? Aš čia, sakaugi. Nu. Right here. Jo. Ką tu man tu bandai pasakyti? Tu nori pasakyti, ten buvo kitas pacanas, kuris kažką man bandė padaryti, ar ką? Čia nėra labai gerai. Labai blogas žinos. Grynas, su kuo aš kalbėjau? Ten buvo saugus žmogus. Ir žinojo mano vardą. Gali būt. Gerai, gerai, gerai. Good night, good night. O ši naktukė tai gali būt bjauri. Na, varom tada miego tikriausiai. Po dviejų naktų. Klausau. Wow. Leisk spėti iš visą Windows UXP perijom. 5, 4, 8, 7. Pataikiu. Oh, what just happened? Dar pažiūrėkit, sėdė čia kaip iš šlangus kokius varų lietu. Čia ne škibrau, čia šlangus. Pagaliau. O vėl pusė, gerai, pusė trijų. Gerai. Gerai, gerai, gerai. Ai, nu, pažiūrėsiu. What's that? What the? Kas čia vyksta? Prisizūminam, ane? Ir... Jie visi atsisuko! Tai ką ceni, kaip tu... Na. Had to make run, kur man bėgt. Jaučiu šitos lūšneliais reik bėgti, na. O, bėgi. Kad jis nesprintina, šaika, ką man daryt, nesprintina. Gerai, tai susitiksim ten, kai aš į kitos vietos ateisiu. Dabar bandysiu bėgti kuo greičiau ir normaliai. Nu, gerai. Nu, gaidy. Viskas, bėgam. O, dabar jau bėgam. Bėgam.
Ar aš pabėgau? Viskas, aš bėgau iš šitų miškų, čia kažkas ne taip. What? Viskas, važiuom, važiuom, viskas važiuom. Ar aš gyvas liksiu? Viskas? Viskas? Ar aš perėjau? Viskas! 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 Perėjau žaidimą, perėjau šį epizodą. Nu ir ką aš galiu pasakyti? Geras grajus, man šitas patiko, tikrai. Ir dar noriu pasakyti, kad šis žaidimas tipo yra paremtas tikrom žmonių istorijom. Jie tipo jas patikė ir jie šito sukuria žaidimą. Ar kaip ten veikia, aš nežinau. Jo. Susimatysim. Kitą kartą. Goodbye. Too bad, sorry you tried. Mention my name cause your content died. Yeah, yeah, man, cause I'm steady on the rise. Luxury pranks make your fans subscribe. Yeah, yeah, they wanna diss, wanna bully. You dealing with a savage, please don't push me.